Kaip sakant, vyrai, nerinko taškus, o fiksavo gražius kadrus gamtos. Ką pradedam, dar 5 prizinės vietas. 5 vieta. Komanda auga. Šunuoliai gerai pasirodė. Penkta vieta. O, žana, dar. Ketvirta vieta. Kanapė. Kaip keturiesi važiavote? Vyrikai per Dakarą ruošiant iš kart techninis palaikymas važiuojant pasirinkti. Prašom. O, nepabėgti. Ačiū. Ketvirta vieta surinko net 6 taškus ir pavėlavo apie 14 minučių. Pirmas važybas, Kasi trečia vieta iš tikrųjų yra garbinga, nes vien tik dėl to, kad surinko daug taškų, bet ir atrado vyručiai nepakartojimų taškų. Surado Rūklos poligono tašką, surado tašką vidury ežero, nufotkino atvežę, sako vyrai, pažiūrėkit, radom taškus. Bet be to, dar rado 6 taškus ir nepavėlavo nei vienos minutės. Sveikinam, trečia vieta. Komanda Siena, trečia vieta, prašom apie kilos. Mindaugas Malevičius, Ignas Morkeliūnas. Sveikinam. Prašom apie kilos. Šipsokis. Bendžiu pastovė. Kągi intriga lieka, antra vieta. Švogeriukai, laimės vietas. Yes, švogeriukai! Leikis. Ko tu... Leikė tu piktas labai šiandien. Draugas, blei, vadinasi. Biško fijos, na, panarys. Pasivadino tarkonu, blei. Aišku. Aišku. Kostimėlį vis tiek šliūkinis kelias. Negaukim jo. Akerkas vis. Я старте был за стики. Ir mūsų remėjų prizai. Čia sunkiau negu 16 taškų. Ką, vyručiai, sveikinam. Tikiuosi, jokių nuostabų nėra.